Neišmatuojamas nuoširdumas, plati šypsena ir nesibaigiantys sąmojai – tai Lietuvos krepšinio herojus Juozukas Petkevičius. Į 80-metį įkopęs legendinis masažuotojas gerai prisimena savo debiutą Lietuvos krepšinio lygoje. Daugiau nei prieš 20-mečius Juozukas dirbo Kauno Atleto komandoje, su kuria 96-aisiais buvo per milimetrą nuo pergalės LKL finale su Kauno Žalgiriu. Juozukas gerai pamena emocijas, kurių užvaldytas rungtynių metu nukentėjo ir pats. Išgyvenau, aišku, ir netgi pirštą įsinarinau, nes mes tada pirmavom ir Kazlauskas dirbo su Žalgiriu, aš sakau, Jonai, imk minutę ir kaip daviau, taip ir pirštą šitą įsinarinau, va, ir dabar dar skau. Jie labai gavinėjo ir man taip buvo toks džiaugsmas ir aš sakau, imk Jonai minutę, greičiau, ir įsinarinau pirštą. Taip. Juozukas per savo karjerą yra dirbęs tiek vyrų, tiek moterų komandose. Kaip pats sako, darbas su krepšininkėmis jį išmokė kitaip žiūrėti į bendravimą netgi su savo žmona. Aš, pavyzdžiui, su moterim padirbęs išmokau ir net su žmona kitaip elgtis, nes matau, kur jos reaguoja, kaip nereaguoja. O su vyrais truputį ramiau ir aš dabar žiūriu čia, atėjau su rytu dirbti ir kažkaip irgi kultūringas toks, negaliu nusikeikti. Bet taigi jūs, Juozukai, nesikeikėt? Nu, kartais būna, kad jeigu blogai sekasi, ir aš net esu dantį įsilaužęs, kai supykęs, kai metė bonką, kai traukiau, žiūriu be danties, Slovenijoje velnės gavus. Ir toks tada tylėjau, nieko nekalbėjau. Juozuko teigimu, jo charakteris kaip degtuko. Greitai įsiplieskia, bet dega neilgai. Krepšinio gerbėjai turbūt niekada nepamirš 95-ųjų Europos čempionato finalo tarp Lietuvos ir Jugoslavijos rinktinių. Susitikimo pabaigoje pasipiktinęs teisėjų darbu, Juozukas apmaudą arbitrui išlėjo, rodydamas vidurinį pirštą. Dar daugiau, nuo Juozuko LKL istorijos pradžioje kliuvo ir arbitrui Aleksui Zakiui. Aš, aišku, buvau tada jaunas kvailas ir karštas labai, ir aš negalėdavau neteisybės pakęsti, ir aš mačiau, kad tas teisėjas visą laiką neteisingai švilpė. Ir aš jį mečiau kamulį, aš su juo pataikiau kamulį, jis nematė, atsisuko, būtų pamatęs, o paskiau dar ir tuos ženklus parodžiau jam, kad jis, nu, negerai dar. Esu pratrūkęs Šilutėje, esu teisėjui Zakiui, Aleksui, jis iš kamuolys iškryto ir aš va taip sėdžiu, kai ten ta salė maža. O jis rodo, kad žais toliau. Ir jis bėgo pro mūsų soliuką ir aš jam į kuprą. Punkt, su kumščiu. Paskiau su Aleksu pakalbėjau, nu jis sako, tai Šilutė, tai šeimininkai jau reikia padėti. O aš sakau, man tai nesvarbu, kad tu padedi neteisingai. Krepšininkai jo pasitikė. Treneriai jį girdi, gerbė ir klauso. Pats Juozukas randa kelis paaiškinimus, kaipgi jam pavyksta surasti tokį glaudų ryšį su krepšinio žvaigždėmis. Gal kad pamirštų, ką jie pasako ir niekam toliau nepaleidžiu. Gal tas yra paskiau pasitikėjimas viena kitiem. Aš jais pilnai pasitikiu jie manim. Ir vieni kitiem perdada, kad čia prie Juozuko galim, kad čia jis nieko neišduos ir taip eina iš kartos į kartą. Matot, čia gal ir yra didelis pliusas, kodėl mane treneriai ima. Todėl, kad žaidėjai ar pervargsta, ar kas netinka, ar jie bijo pasakyti. O aš treneriam nebijau, nes, nu kaip, va, kad ir dabar ir Kurtinaitis, ir Adomaitis, jie buvo žaidėjai. Ir aš galiu pasakyti Rimui ir aš jam sakau, tu dabar irgi per daug rėki kai kur. Nu, ir komentuoji kiekvieną judesį. Sakau, tu pats to nemėgai. Į 25 LKL legendų sąrašą įtrauktas Juozukas Petkevičius sako, kad tikrai nesijaučia toks svarbus lygos istorijai. Lietuvos krepšinio simboliu dažnai vadinamas vyras šio titulo taip pat nelinkęs pripažinti. Koks tas simbolis? Mažas, senas, nu, dar gerai, nelabai kuprotas.
tai ne simbolis, tik tiek, kad nu, taip vadina, aš jau nereiksiu, ne simbolis. Gerai simbolis. Sudžiauvinkit, sakau, mane ir vežiokit, kai talismaną, jeigu ateity reikia. Aš sutinku būti sudžiauvintas.